Sveiki, brangūs raseniškiai. Šiandieną su jumis sveikinamės ne kaip įprastai iš mūsų studijos, o iš mūsų miesto Raseinių. Ir kadangi šiandien yra pasaulinė televizijos diena, to proga mes nusprendėme išeiti į gatves ir paklausinėti gerbiamų raseiniškių, kiek dažniausiai laiko jiems atima televizijos žiūrėjimas ir ką dažniausiai jie renkasi žiūrėti. Ar tai gyvenimo būdo laidas, ar tai žinias, ar tai kitas laidas. Šiandien yra pasaulinė televizijos ir mes tą progą išėmė į gatves paklausti raseiniškių, kiek, pavyzdžiui, jums asmeniškai laiko surėja televizijos žiūrėjimas suvalgo? Šiaip tai nedaug, aš žiūriu tik tais vakare, dieną kaip dirbu, bet ir laisvadieniais nelabai daug žiūriu. Per dieną, kokius 7-8 valandas. Porą valandų. Per dieną, net vakare. Nu, žinot, dabar kaip pensininkas, tai mažiausiai 3 valandas. Ir ką dažniausiai renkatės žiūrėti? Filmus, sportas, kaip. Na, savaitgalį gal iki ilgiau biškį pažiūriu, o savaitės dienom, nežinau, žinias. Nu, per dieną ką, vakare daugiausia, vakare žiūriu, vakare ilgai žiūriu, kokias lik 11, lik 12, nu kokių 8 valandų, va taip, nu 7, va tiek. Nu neblogai, nu galėtų būti įdomesnis biški tos laidos. Kokiem pensininkam, tai žinot, visą vakarą praleidžiu. Taip pat. Jeigu iš serialų, tai ir su serialus daugiau žiūriu. Kartu. Tai daug. Nu, pavyzdžiui, dirbu daug, kokie 6 valandas, tai tikrai. Aš tik vakarais. Tai kiek laiko? O, tik tai panoramas visokias, nu, daugiau labai per kitus kanalus, tai porą valandų gerų pažiūriu. Tik neištisai, aišku, neištisai. Labai nedaug. Na, tas nedaug, kiek maždaug? 3 valandas. Nu, kokie gal valandžikė, panoramą pažiūriu, kokį filmuką. Filme daugiau ir viskas. Nedaug ūkį gyvenam. Ūkiškai, nu ką, iš ryto truputėlį pažiūrim labą rytą. Paskui vakarai jau kai, nuo 7. O ką vakarais dažniausiai žiūrite? Pasižiūrim žinias visų pirma pradžioj. Paskui kokias publicistinės, kakadų, dar kokia ten laidelė. Filmas kitą kartą būna. Nu, žiūrim dar Lietuvos filmus. Būna tai, moteris mėloji geriau, mama dabar močiutė turi namuose pasižiūrim. Kartu susėdusius. Nu, žiūriu kokias 3 valandas. Nu, ir ką žiūrite? Nu, daugiausia žiūriu 3 programą arba Ilga Lanka. Ką žinau, porą valandų gal kas dieną. Ryte būna pusvalandis atsikėlus ir ryto laidą žiūriu per Lietuvos televiziją, o vakare pagal galimybę. 3 valandas. Ir ką žiūrite dažniausiai? Laidos gal, serialai, žinios? Nu, žinia žiūriu. Ir laidas, jeigu būna įdomas. Šiaip nuo vakaro daugiausiai grįžtų iš darbo ir, nu, šiaip daug. Žiūriu labai ilgai televiziją. Kitas iki vidurnakčio beveik. Nu, musėt gal kokią valandą. Nu, kaip kurią dieną, pavyzdžiui, kai laisvės negali ilgiau, bet taip tai nelabai yra kada. O jeigu jau žiūrite, tai ką renkatės žiūrėti? Nu, pagrindė žinias, taip naujienas visokias. Gyvenimo būdo laidos taip padomina, taip? Taip irgi padomina. O tarkim, jeigu jau žiūrite, tai maždaug ką žiūrite? Žinias, gyvenimo būdo laidas, serialas? Tai būtinai daugiau žiūriu nelietuvišką televiziją. O kokią? Na, kai skaitmeninė, tai žiūriu filmus, žiūriu publicistinės laidas rusiškas. O lietuviškas šiek tiek žiūriu, bet per daug tie patys veidai, per daug tos pačios temos, tai nelabai įdomi mūsų lietuviška televizija. Ką jūs dažniausiai žiūrite? Ar tai žinias, ar tai kokią laidą? Žinias, panoramą išklausydavo va šitaip. Dabar tai tik radijukiau šitai, ką labai vengiu. Va, dėl katarakto, dėl glaukomos. Tiesiog va šitaip. O šiaip tai anksčiau žiūrėdavau daug laidų. Žinias. Tai jau pastoviai žiūrim. Nu, paai dar ir sveikatą žiūrim. Nu, vyras žiūri rusiškas programas. Žinias, nu, šis tas, va. Tai yra Raseinių televizijos, tai šis visokias laidas, tokias. O užsienietiškų programų nežiūri? Ne. Kodėl? Nematot ar kaip? Matom, bet nelabai mėgstu. Tenkiai žinias žiūriu. Žiūriu Seimą, ypač dabar, sėku.
paprastai daugiausiai žinias, tokias gyvenimiškas istorijas kartais. Bet ką, jeigu tik turi laiką. Tai filmai, serialai, viskas, tai, bet kas. Gal nelabai, bet nu, kokį filmą pasižiūriu. Vakare ir šitas tradicinės šok su manim kviečiu. Vakare žiūrim žinias, filmus, naisių vasarą, Moteris meluoja geriau, tai mano yra mėgstamiausiai filmai. Visada žinias, serialus, emigrantai žiūriu, nu va visokias laidas, kokius papuola, įsijungiu, va taip ir žiūriu, viską beveik žiūriu, viskuo domiuos po truputį. Tuos lietuviškus, sakau, Lietuvos va tada, Nauja Ryta tada, info va ta, tokios va įsijungiu, koncertus, tai šok su manim. Ir žinias žiūrim, ir serialus pažiūrim, rusiškus žiūrim, Moteris meluoja geriau, žiūrim rusiškus žinias. Nu, kaip jumoro laidas pažiūrim, X faktorių mėgstam. Žinioms, ekonominėms laidoms, kokioms informacinėms. Žiūri serialą. O krasto televiziją rasinį pažiūriu, jeigu suspėjau. Labai nedaug. Valandą pusantros. Ir ką žiūrite per tą valandą pusantros? Nes pagrindį pažiūriu ir dar kokią srovės. Labai trumpai. Ir ką žiūrite? Žinias apie gamtą, kokias laidas ir viskas. Kokio, kaip jūs galvojate, mūsų trūkumai yra televizijų, visų kanalų lietuvių? Trūkums dabar, kad Raseinius nematė. Praktiškai vakare tik tai vėlokai turiu galimybę pažiūrėti, tai sakykim vakare 2-3 valandos kokybiško pažiūrėjimo. Ir ką dažniausiai renkate žiūrėti? Šiaip tos lietuviškos programos. Laidos, sakykim, šiek tiek tos šviečiamosios, bet jos jau aišku vėlokai nelabai būna rodomos. Dažniausiai tai palsėjimų šiek tiek filmai. Kol žinios praeina vakarinės. Ir viskas taip trumpai. Jeigu dar sporto laidos būna. Taip, aš žinau, tokių niekur nežiūrėte, nei serialų, nei laidų, nei filmų. Nu, kad atsiprašau, nėra tokių serialų, kurie mane patenkintų. O filmai gyvenimo būdo laidos? Lietuvo, nu... Stengiuosi kuo mažiau skirti televiziją, nes mane jinai netobulina. Nu, pagal galimybės dažniausia vakare peržiūriu informacinės laidas, aktualių laidas, pokalbių laidas. Tai praleidžiu turbūt valandėlę, tai taip vidutiniškai. O sakykite, jums netrūksta, tarkim, tokių laidų šviečiamųjų apie jaunimą, apie... Tokias aš stengiuosi žiūrėti, bet jų nedaug yra. Šiaip žiūrim žinias, pagrindė daugiau muzikiniai kanalai. Žinau, sportas. Sakykite, užsienietiškos programos? Nu, užsienietiškas kiek mažiau. O ką mėgstate labiausiai žiūrėti, ar lietuviškas, ar nelietuviškas programos? Nu, kai lietuviškas būna lietuviškas, jeigu nėra nieko įdomaus, žiūriu Animal Planet. O lietuviškose, pavyzdžiui, televizijose, tai ar žiūrite žinias, ar gyvenimo būdaudas, serialai? Žinias būtinai. O dar ką? Jo, dar. Įdomis Vilnius. Žiūriu rusų, anglų kokį vertimą, ten travel, apie Animal Planetą ten. Kad ne, man pakanka Lietuvos. Pasienietiškus, nu ne, nežiūrim. Matom, aišku, tą BBC žinios, bet nesuprantam, kad ten Lenkija irgi rodo, nesuprantam, nežiūrim. Labai daug rusų, ja, ko daugiau rusų kanalų. Ir kodėl va dažniau būtent renkatės ruso, ne lietuviškosius? Šiaip, nežinau, jeigu žiūrint filmus, tai rusų filmai šiaip man aplamai yra geriausiai, jie turbūt ir pastatyti ir taip natūraliausiai vaidina jie. Matom, žiūrim, bet tai daugiau būna savaitgaliais ir irgi ne tiek daug po pusvalandį. Nu, maksimum valandžikę galiu skirti savaitgalį. Ten nelabai yra ką žiūrėti, rusiški filmai, nu gal yra senesni kokie arba komedijos, gal nieko, nostalgija, bet šiaip taip, nu, ten propaganda, demagogija ir briedas grinas. O mūsų lietuviškų televizijų pokalbių laidos, tarkim, kaip jūsų nuomonė? Nu, labai geras, ir Jagilaičio geras laidos, ir Dabkaus, ir per Lietuvos televiziją turbūt irgi nėra jos blogas, gal šiek tiek. Kartais atrodo tendencingas, bet jis vis tiek yra tokios rimtesnės. Valanda, gal valanda kokia? Taip. O ką dažniausiai žiūrite per tą valandą? Taip. Sakykite, ar trūksta kažko mūsų lietuviškose televizijos kanaluose? Gal kažko per daug, ar trūksta? Per mažai žiūriu, kad įvertinčiau. Iš tikrųjų viskas gerai. Nežinau, kad ten... Reklamų. Per daug reklamų, jeigu...
Pažiūrėkit šitą 24 valandas, tai ten pusė reklamos, nu. Nu, man tai šiaip tos X faktorius patinka, ten tos laidos, kad ieško kažkokių talentų. Nu, publicistika patinka, bet kad ten daug jie šneka tą, ką nori. Ačiū labai. Per daug, tai aišku, kad per daug gal Lietuvai mažiau tų reklamų per daug visur yra. Taip, visur. Reklamų. Nu, galbūt tai tų šou visokių programų, galbūt per daug jau tikrai būtų. Ir, nu, šokį aš iš vis šokį ten dainų nežiūriu iš pat pradžių, tai gal ir buvo įdomu, dabar tai tikrai ne. Nu, šiaip tokios banalios visai laidos. Reikėtų gal daugiau tokių šviečiančių tokių laidų. Ir jaunimui, taip, trūksta tikrai. Jaunimui ypatingai trūksta. Reklamos gal per daug. Meninių gal galėtų būtų daugiau. Nu, šiaip, normaliai mano. Reklamų jo, kitą kartą atsibuosto ir filmą žiūri, reklamus pradėtų rodyti. Nu, eini bilė ką pasidaryti ir kažkaip atsibuosto sėdėti tos pačius reklamus. Nors Lietuvos televizija mažiau turi reklamų. Rodo trumpesnės, nu, geriau. Valanda pusantros. Aš, asmeniškai. Jūs sakykite, ką žiūrite per tą valandą pusantros? Žinias, istorijas kanalą, visą registrį. Daugiau kažką labai nežiūriu. O rusų kanalus? Pasižiūriu kartais, bet tai jau kartais, nelabai. Aš manau, per daug nieko netrūksta, trūksta gal laiko, kad tai vat atsisės ir normaliai pažiūrėti. Gal čia dar dirbantiems žmonėms gal sudėtinga yra, o kurie žmonės mažiau užimti yra, tai sakykime, jų gal reikėtų daugiau paklausti. Oi, taip greitai neatsakysiu. Nu, aišku, trūksta geresnių, intelektualesnių, autorinių laidų. Nu, kur nebūtų tik šokiai dainos estrada. Kažkaip daugiau kultūros laidų. Aš žiūriu vokiškus kanalus, tai ten irgi, jeigu valstybiniai kanalai, tai ten per laidas, per to prasme, ten tik tarp laidų reklama, per pačias laidas arba per filmus reklamos nėra. Jeigu komerciniai, tai kaip kokie, jeigu ten... Yra tokių irgi kaip Lietuvoje, kad pamiršti irgi, ką, jeigu perjungiai kanalą, tai pamiršti, ką žiūrėjai prieš tai. Yra tokių. Gal nėra taip įkyriai iš tikrųjų, ar tos atkarpus ilgesnės, jeigu kokios šou laidos, tai aš žinau, tokie buvo Vokietija ieško superžvaigždžių, atrodo. Tai jie iš viso, 2 valandas laida eina, tai 1 valandą iš viso reklamos net nebūdo. Tai jei įsižiūrėjau, paskui jau kaip laukia tos kulminacijos, ten tas deda reklamos, nu kitaip gal sudėliota paprasčiausiai. Taigi šiandien iš tiesų apklausėme nemažai raseniškių. Ir padaryta išvada, kad raseniškiai visgi labiau renkasi užsienietiškus kanalus. Lietuviškoji televizija nelabai tenkina, kadangi reklamos tikrai erzina. Na, o mes dar kartą norime visiems priminti, kad mūsų televizijos nuo šiol galite ieškoti 42 kanalu arba 626 dažniu.